šventas žmogus yra tas, kuris išmoko gyvenime susivičiuliauti su Kristumi. Ir giliai, ir taip giliai nuėjo tą draugystę, kad jisai pradėjo jaustis, kaip jaučia Kristus, galvoti, kaip galvoja Kristus, matyti pasaulį, kaip mato Kristus. Ir tas yra šventas žmogus. Ne? Nereikia čia galvoti, kad šventas žmogus yra, nežinau, žmogus, kuris gimė pagal tam tikrą, sakykime, žvaigždė ir tada jisai buvo sukurtas būti šventam. Ne? Šventas ir, bet netiesa, ne, iš tikrųjų visi galime įgyti tą draugystį, puoselėti tą draugystį ir aš sakyčiau, kad tai yra šventumas. Kartais, kai girdime, kad Lietuvoje yra, nežinau, nedaug šventų žmonių, ne, ten šventasis Kasimieras ir dar palaimintasis Jurgis Matulaitis ir dar kažkas, ne, bet iš tikrųjų netiesa. Ne? Nes, sakykime, čia yra tie, kurie oficialiai bažnyčia paskelbė šventaisiais, bet šventas žmogus yra tas, kuris susitapatina su Kristumi, kuris jaučia kaip Kristus. Ir ne visada bažnyčia nori arba tiesiog negali visus tuos žmonės skelbti šventaisiais, bet mes esame tikri, kad danguje surasime daug paprastų žmonių, kuriuos mes kasdien sutikam gatvėje, kuriuos kartais mes matom ir su jais bendraujam ir niekada negalvojom, kad jis yra šventas. Bet iš tikrųjų žmogus mylėjo Kristų, žmogus atsidavė Kristui ir taip giliai, kaip šventasis Kazimieras arba kaip palaimintasis Jurgis Matulaitis.